Mano draugas vieną dieną ėjo vasaros gatve, kai kažkur prie penkto namo pasigirdo galvoje keistas balsas, lyg tai būtų kas kalbėjęs iš tiesų. Ir tas balsas jam pasakė, nuo likimo nėr vaistų. A, ja, ja. Oj, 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 oj. Hei, hei, hei. Na, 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 na. Jie atėjo pas būrėją, sako, kortas man išmesk. Pasakyk man, mano fėja, ką mylėti ir ko nekest. Ta išbūrė ją ant pirštų, sako, poveriai prasti. Bet jei tu save pamirštum, išsigelbėti galiai.